Artėja laukiamasis sekmadienis ir leiskite keletą žodžių, keletą sakinių apie jį. Pirmiausia, šį sekmadienį vėl mes iškrentame, išeiname iš liturginių eilinių sekmadienio švenčių ir švesime lapkričio 9 bažnytinę šventę, vadinamą Laterano bazilikos pašventinimo šventė. Ir todėl ir pati šventė, ir liturginiai tekstai, ir taip pat šventojo raštos tekstai bus susiję su šia švente. Taigi keletą žodžių apie pačią Laterano baziliką. Šis įvykis, ši šventė krikščionims yra svarbi, todėl, nes 324 metais prie pat imperatoriaus Konstantino dvaro, galima pasakyti, jo teritorijoje, buvo pradėta statyti pirmoji tokia oficiali vieša krikščioniška šventovė, bažnyčia. Ir tai po daugelio persekiojimo metų, po imperatorių valdymo, kurie buvo nepalankūs ir netgi žvėriškai nusiteikę krikščionybės atžvilgių, bažnyčios statyba pačiame imperatoriaus dvare, pačiame imperijos sostinės centre buvo tiesiog prilygo to lygui stebuklui. Na, tas pas, kas mes, pavyzdžiui, šiandien pasakytumėm, kad kur nors priešiškoje stovykloje, pačiame centre vėlgi yra iškeliama priešo vėliava ir tai mes sakytumėm tikrai didžiulis pasikeitimas. Ši bažnyčia iš pradžių buvo dedikuota, paskirta išganytojo garbei, vėliau dar buvo pridėta Jono Krikštytojo ir Jono Evangelisto garbei. Iki 1308 metų Laterano bažnyčia, bazilika visą laiką buvo popiežių pagrindinė buveinė. Ir tik tai vėliau jau, kada sugrįžo po Avignono tremties, popiežiai apsistojo prie Petro, apaštalo Petro kapo Vatikane. Ši ant šios bažnyčios taip pat yra parašyta užrašas, kad ji yra visų Romos miesto bažnyčių ir viso pasaulio bažnyčių galva ir motina. Todėl ši šventė vėlgi mums primena tokius dalykus, tai pirmiausia tikėjimo pergalę, viltį tikėjime ir taip pat primena mūsų ryšį su Roma, kultūrinį ryšį, religinį ryšį, kur ilsisi Petro ir Pauliaus palaikai, kur yra popiežiaus sostas, bet taip pat primena kiekvienos bažnyčios, kiekvienos šventovės, šventyklos svarbą. Ir kaip svarbu yra, kad ir mūsų parapijose yra bažnyčia, kuri iš vienos pusės ir puošia miestą, ir suteikia tam miestui, tai gyvenvietei sakralumą, yra centras, yra tam tikra pergalė, yra užuovėja, yra ramstis. Ir sunkiausių metų ji visada yra atvira ir laukianti mūsų bažnyčia. Evangelija šia proga yra skaitoma pagal Joną, pasakojimas, kaip Jėzus išvaikė prekiautojus iš Jeruzalės šventyklos. Jeruzalės, reikėtų dar vieną pastabą pasakyti, kad pinigų keitėjai, kodėl buvo pinigų keitėjai paminėti, dėl to, kad Jeruzalės šventykloje negalėjo į pačią šventyklos teritoriją patekti joks pinigas su imperatoriaus arba su dievų, pagoniškų dievų atvaizdu. Turėjo būti pinigai be
žmogaus atvaizdo, be imperatoriaus ir be pagoniškų dievų. Todėl priešai šventiklą buvo keičiami pinigai. Ir įvairūs jaučiai, balandėlė, avinėlė ir kiti, tai yra Jeruzalės šventikloje, atsiminkime, buvo aukojamos aukos, buvo gyvulių aukos ir deginamosios aukos. Ir dabar šitas išvaikimas reikėtų labai atkreipti į vieną dalyką, tai būtent į paskutinį sakinį, kurį girdėsime, kad apie Jėzaus kūno šventyklą. Šis išvaikimas įvyksta prieš pat Velykas, prieš pat Jėzaus mirtį. Išvaikimo, galima pasakyti, toksai drąsus žingsnis buvo viena iš priežasčių, kodėl Jėzus buvo suimtas, kodėl norėjo su Jėzumi susidoroti. Ir tai buvo rimta priežastis. Bet tuo pačiu tai yra teologiškai labai svarbus momentas, kad šventyklos aukojimo laikas jau baigėsi. Išvaikimas, išvalymas, reiškia pasikeitimą. Jau nebereikės to jaus deginamų atnašų, jau nebereikės įvairių paukščių, gyvulių, dėl to, kad tikroji šventikla tampa pats Jėzus, jo kūno šventikla, jo prisikelime, jo prisikelimas, jo kančia. Čia yra Dievui aukojama ta tikroji auka, kryžiaus auka. Ir mes, krikščionis, taip pat esame tos Jėzaus kūno šventyklos dalis. Pirmiausia, bažnyčia, kaip mistinis Kristaus kūnas. Ir kitas dalykas, švenčiame susirinkę į šitą bažnyčią, švenčiame Eucharistiją, aukojame Kristaus auką, atnaujinimas Kristaus kančios nekrūvinų būdu. Vėlgi, tai yra Jėzaus kūno šventyklos buvimas, Jėzaus kūno šventyklos sudabartinimas. Šis sekmadienis tegul mums iš naujo parodo, kokios yra gražios mūsų bažnyčios, mūsų bažnyčių pastatai, kokia yra ramybė juose ir tuo pačiu tiek daug yra svarbu kiekvieno iš mūsų dalyvavimas tuose slėpiniuose, kurie vyksta maldos namuose.